Sveiki žiūrovai atvykę į 18-ąją mano žaidimo dalį, finalinę dalį. Štai aš ruošiuosi pagrindiniam mūšiui. Ir pirmin. Pažiūrėsim, kaip seksis. Perėjim. Visa tai. Rebecca. I saw you. Aš mačiau tave vidiniame sode. Pagaliau pasivijau. I finally caught up. Well, na, I'm glad you're okay. Aš džiaugiuosi, kad tau viskas gerai. No more. Daugiau jokių sekimų iš paskos. Tiesiog būk šalia manęs, laikė. That's my plan. Toks mano planas, ponė. Ką mes čia rasime? Wesker. So you've come. Taigi tu atėjai. Chris, you Chrisai, aš tavimi didžiuojasi. Ir aišku, tu esi vienas iš mano vyrukų. Ačiū. Since when, o kada Weskeri? Bijau, kad nežinau, apie ką tu kalbi. Since when have they been slipping you a paycheck? I think aš manau, tu truputį suklaidintas. Aš visada buvau su Umbrella. Visars tai buvo Umbrellas. Ne, geriau mano bandomieji triušiai. Tyrono virusas prasiveržė ir užkvietė visą šią vietą. Ir mano nelaimė, aš turėjau palikti savo mylimus Tarsų narius. Tu nužudėjai juos savo purvinomis rankomis, tu kalės vaikė. Ne. Oh, yes, o taip, mieloji, štai taip. Nejudėk. Tu. Aš nemanau, kad nori mirti dabar pat. Aš turiu kai ką įdomaus. Ultimate gyvybės forma. Tyranas. Weskeri, tu išprotėjai. Chrisai, tu niekada nesuprasi. Jis nuostabus. Ateik, tu, mėgintuvėlį išsigimėlį. Na kągi, žiūrovai. Kalmenas. Maldom jį su magnumu. Kol jis mūsų nepatvarkė. Ką? Viskas. Ho! Rebecca. Chris. It's a good thing you were wearing a bulletproof vest. There's nothing daugiau left for us to do here. Mums. Let's get moving. Okay.
kokį tiraną nužudėme, Veskeris irgi guli paslikas. Kokia apgailėtina mirtis, ir jis dar kažką laiko. Tai atrakiname visus užraktus. Ir dabar galime nešdintis iš šitos patalpos. Palikti du. Ir tą dar jūs gulėti. Aha, užsitaisim. Magnumą. Kylam į viršų. Ir reikės, kad ir viskas. Jeigu nebeturiu ką daryti čia. Eisiu link išėjimo. Sarginiai išėjai. Kas yra? Aš radau failą laboratoriją. Vis dar čia yra daug tirano viruso. Mes turim susprogdinti šią vietą. Tai, šou turi tęstis. Palieku tai tau, Rebeka. Aš to pasirūpinsiu. Įjungsiu savaime nesusinaikinimo sistemą, kurią neseniai radau. Ne, mes dar iš išėję. Susitiksime lauke. Lauke. Užeiname dar iš šį variuką. Bus dar vienas kambariukas pakeliui. Taigi spėsiu pasiimti, ką reikia. Man dar reikia nubėgti pas Džil. Kaip jūs žinote, žiūrovai. Išgelbėti Džil. Savaiminis susinikrimo sistema aktyvuota. Visas personalas evakuokitės nedelsiant. Deaktyvuojama ir paleidžiami visi užraktai. Na, vienu žodžiu, viskas atrakina. Visi užraktai atrakina. Iš kur dar tas atsirado? Trukdo man gelbėti Džil. Gerai atrodo ta raudona šviesa. Tikras pavojus. Deactivated. All personnel must evacuate immediately.
Jill, atsiprašau, kad privečiau laukti. Aš žinojau, kad tu ateisi. Nešdinamės iš čia. Aš dar norėčiau nueiti žiūrovai čia, patikrinti šitą kamerą. Ką ten Jill slėpė nuo mūsų. O, matau. Šulgano šaliniai. Eime! Gerai, Jill, eime. Tu čia bosi, tai eime. Bėgame iš šito viso pastato. Taigi pasigreitiname. Išsisaugom paskutinį sykį, žiūrovai. Ir ką? Viskas, keliaujam. Viršų. Nebedaug beliko. Tik porą žingsnių. O, dar šį. Šitą nebegaliu pasiimti, net neimsiu, turiu gydymą. Tai Bredas, man baigėsi degalai, tai jūsų paskutinis šansas. Jeigu yra kas gyvas, duokite ženklą, iškartoju, tai jūsų paskutinis šansas. Reikia sugrįžti. Kaip aš neprisiminiau, kad reikės dar pasimti tą saugiklį ar kas ten toks yra. Visiškas. Vėl dar vienas kažkoks energijos šaltinis. Na gerai. Ne problemų, pasiimsiu. Pasidėsiu. Jos užteks tų šovinių. Tiek, kiek turiu magnumą. Nes magnumas yra galingas ginklas. Aišku, sugešau kelias minutės. Nors net ne minutė. Aš čia tik pusę minutę sugešau, kol sugrįžau. Deactivating and releasing all locks.
3 minutės iki detonacijos. Savaiminio susitinkinimas sistema aktyvuota. Gerai padirbėjai, Bredas ir šie, malūnsko. Tie padarai ateina. I'll take care of them. But Chris, you just get in contact with Brad somehow. Susisiek su Bradu kaip nors. Gerai, Jill. Kaip pasakei, taip ir bus. Per 3 minutes mes padarysime viską, ką reikia. Ir išsineždinsime iš šito komplekso viso. O, raketos. Signalinės raketos. Pasignalizuosim dabar. Bredui, kad žinotų, kur mes esame. O, kažkas kyla. Chris! You okay? Tau visi gerai, taip. O, ne. Atsigavo tas. Ne. Reikia saugoti Rebeką. Oho, gavau vieną. Ir jau yra kaušna. Geltonas. Nieko aš tave sušaudysiu. Ir ranė tu. Vėl tu bėgi manęs. Pasigydau dabar iš karto, nes jeigu dabar gausi, gali būti jau mirtis. Ups, vos vos. Oi. Gerai, gerai, reikdinka šitą vietą tarpą pašaukusi. Ne. Oi, nebegaliu pabėgti. Kas darosi? Krisai, pasinaudok tuo. Užmušk, kad ir kas tai yra. Ačiū tau, Bredai. Išmetai man. Raketų paleidėja. Raketsai. Na, laikykis, bose. Oho, dar ir taip būna. O ne. Nesitikėjau tokio dalyko. Įdomės ir bandysim dar kartą šauti. Truputį neprastas bosas.
Taigi, žiūrovai, štai ir perėjame dar vieną žaidimą. Dar vieną Resident Evil HD remasterį. Už Chrisą. Na, šitoje žaidimo, kaip čia pavadinti, topų topas buvo, kai mane užmušė Liza. Netgi du kartus jinai mane sugebėjo numesti. Kartu su visais tais akmenimis į apačią. O šiaip kitų vietų neatsimenu, kad būčiau kažkaip tais, kažkur tais pastrigęs. Bet štai šitą vietą tai tikrai atsimenu, kai Liza mane užmušo du kartus. Taip pat dėl headshotų konkurso tai laimėjo Chrisas. Ir ką čia dar galima pasakyti? Tiesiog ačiū, kad buvote visą šį laiką su manimi. Koks dabar bus sekantis žaidimas, dabar dar net negaliu pasakyti. Žiūrėsime į ateitį, ko jūs norėsite. Parašykite savo pageidavimus, kokių žaidimų norite, kad pražaisčiau savo kanale su vertimu, žinoma. Chris, you did a fine job. Chrisai, tu padarėjai gerą darbą. 7:23. Gerai. Su Jill buvo 11:00, ten kažkiek minučių. Tada su Chrisu ėjau truputį daug geriau. Sunaudojau 18 gydymo. Aha, atsirakino. Real Survival modas. Tai toks modas, kuris... Dėžės nėra susijusios tarpusavyje. Ką įdedi vienoje dėžėje, kitoje dėžėje nerasi. Ir nusitaikymas yra rankinis. Jokio automatinio nusitaikymo. Šito modo nebuvo originalioje versijoje. Ir gavome naują kostiumą Chriso. Nu, žaidimas mus apdovanoja. Taigi dar išsisaugojam pereitą failą. Ir aš jums norėčiau palinkėti sėkmės, sveikatos ir iki susitikimo sekantį kartą. Iki.